Sveiki, mes tuoj pradėsim, bet prieš tai prašymas pareiškimas. Jau atėjo laikas, kai jūs turėtume svarstyti, kam pervesti savo 1,2% mokesčių, ką jūs norėtumėt paremti. Ir kaip ir pernai mes tarsi norėtume prašyti, kad paremtumėt mus, bet būkit gerai, nedarykite to. Geriau tuos pinigus perveskite Blue Yellow, nes ukrainiečiams tikrai reikia labiau jūsų pinigų negu mums. Ir tuo pačiu mes su Audrium kreipiamės į visus lietuviškus turinio kūrėjus, kad jie pasiektų mūsų pavyzdžių ir paragintų. Paragintų visus, kas potencialiai būtų pervedęs tuos pinigus jiems, pervesų tuos pinigus kovojančiai Ukrainai. Ačiū už supratimą, tikimės visų solidarumo. Labas, Audrium. Sveikas, sveiki visi. Sveiki, slavo Ukrainai. Tikėkime, kad visą tai greit baigsis, nors gali ir užtrukti. Ai, aš dabar įsivaizduoju, kiek daug žmonių mėto mane tas į viršų. Štiek turiu galvoju vyriausius karinius analitikus, kariškus ir panašius ir bando pagal tai, kurį monetos pusė iškris atspėti, kada baigsis tas karas. Mes žinau, kad pradžioje buvo planuota kelios dienos, paskui visi galvojom, kad savaitė dvi, dabar jau praėjo pusantro mėnesio, ar galima teikti, kad karas kol kas yra vidurio stadijoje. Per šią savaitę, jeigu kalbėsim apie visą praeitą savaitę, iš esmės frontuose nieko esminio neįvyko. Abi pusės persigrupuoja, abi pusės yra išsekusios. Vis tik taip pusantro mėnesio kovų, tame tarpe labai žiaurių kovų, tai yra daug. Rusai permetinėja savo kariuomenę link Iziumo iš esmės. Ir jie jau fiksuota, palydovai, ten yra didžiulės kolonos, po 40 km juda. 40 km. Tai. Jo. Ir ten būtent ten jau neaprūpinimas, ten eina šarvočiai, ten eina artilerija. Ten jau... Ir Iziumas čia reikalinga tam, kad būtų šiaurės žnyplės taip, komponentas paimti. Būtent, nes šiaip jau pietinė, iš pietinės pusės rusam nesiseka pultų. Pietinės, tai čia mūsų Mariupolis ir aplinkui. Ne, taip, galima sakyti ir aplinkui, bet iš tenai jie praktiškai nieko nepasistumėjo. Man net pačiam keista, kodėl. Galbūt, kad ten stepėse gerai veikia visi šitie toliašaudžiai prieš tankiniai ginklai ir kiti dalykai. Bet faktas tas, kad pagrindinis polimas, kuris santykinai sėkmingai vyksta, tai yra, kad rusai nestovi vietose. Tai yra būtent iš šiaurės pusės, tai yra, nu, iš dalies aš manau dar ir todėl, kad ten yra trumpas logistinis petys. Nes Rusija netoli, plus jie atstatė ten geležinkelį. Ir jie, ko gero, privažinėja geležinkelio visus ir šaudmenis, ir maistą, ir kitus dalykus. Ir dėl to, šiek tiek gali stumtis į priekį. Aišku, tas stumimasis tai yra po kelis kilometrus per dieną, bet jie stumėsi. Ir jau tenai jie, tarkim, kur buvo tas senasis Donbaso frontas, taip aš iš taip vadinu, ten ties Popasnaja ir kitose vietose, jie jau sugebėjo pralaužti keliose vietose senasis įtvirtinimų linijas. Tiesa, man regisi, pabrėžiu regisi, nes jie ten įstrigo toliau, kad ten matyt už pirmos linijos dar ir antroji buvo pastatyta, bet belenkaip jie tiek juda į priekį. Čia tu kalbėjai apie linijas, kurios išaugo 14-15. Jo. Aš tas turiu galvoju. Ja. Ir matyt, tenai dabar bus bandoma vystyti polimą tolyn. Ukrainiečiam prie Chersono kol kas nelabai kas pavyksta, ta prasme, ten vyksta baidimas, žinai, kaip remarkas rašė, fronte nieko naujo. Ta prasme, realiai kovos veiksmai tai vyksta be sustojimo. Tačiau nėra jokių ten nu, ženklių pajudėjimų. Nes at, nu, prie Charkovo, tarkim, kelis, štai žinau, kaip juos pavadinti, miestelius tikriausiai, ukrainiečiai išsivalė šiaurės kryptimi, ta prasme, link Rusijos sienos. Tam paskui tam Chersone, ten irgi dėl miestelio vieno pirmino atgal stumdomasi. Prasme, kautinės tai eina pastu, bet frontas stovi. Ir aš manau, iš dalies todėl, kad abi pusės, kaip jau minėjau, yra išsekusios kitas dalykas. Na, ukrainiečiai matyt nori pratraukti laiką iki vadinamosios zelionkos, ta prasme, kai sužaliuos viskas. Listva. Ja, kad jie tikisi, kad tai šiek tiek pridengs judėjimus, o rusai savo ruoštų irgi tikisi, kad zelionka jiems padės, nes tada pridengs juos nuo ukrainiečių žvalgybos aparatų. Šitas dalykas irgi yra. Aišku, tuos pusės Ukrainai reikia nutemti kažkiek laiką, kai jie jau pradeda gauti normalią ginkluotę iš vakarų. Ja, būtent, čia esminis dalykas dabar. Ir vat, dabargi pranešimas kaip tik buvo čia, aš nežinau, prieš kelias valandas tikriausiai.
Bet be šiandien atrodo, kad Lietuva pasižadėjo mokyti. Anušauskas rašė apie tai. Jo. Ir Delfi buvo, man atrodo, jo. Mokyti kažkokią dalį. Jo, tai yra, kad jie susitarė su amerikiečiais, kad Lietuva jums mokyti ukrainiečius dirbti su vakarietiška karinė technika. Ko mes galim mokyti? Mes galim mokyti tik tai panzerhaubicom. Ir yra Divelt parašė, kad vyksta derybos su ukrainiečiais tarp Vokietijos šito ar Krausma Feivėkman, ar kažkurio, žodžiu, koncerno, kuris gamina panzerhaubicas, o Vokietijos vyriausybės ir Ukrainos vyksta trišalės derybos dėl to, kad idėja yra tokia, kad vyriausybė Vokietijos paima iš Bundeswehro turimų haubicų dalį, atiduoda jas Ukrainai, o mainais už tai koncernas pagimina naujas panzerhaubicas Bundeswehrui. Yeah. O, tai yra, aišku, ten Bundeswehrui naujos tenai būtų tik tai po pusantrų ar dviejų metų, žinai, bet jie vis tiek jos būtų gaminamos. Ja. O jau šitos esamos eitų Ukrainai, bet prieš tai reikia išmokyti. Ir natūralu, kad mūsiškiai, kurie moka ir kalbėti ir rusiškai, ir kurie jau įvaldė panzerhaubicas, nu, galėtų būti mokyti. Aš jau bent taip įsivaizduoju, nes aš daugiau nežinau, ką mes galėtume mokyti. Su šitais žiavelinais, tai jie jau patys moka. Čia jau jie galėtų mus mokyti. Jo, taktikos panaudojimo, tai tikrai. Koviniam, jo sąlygom. Stingerius jie irgi jau įvaldė, žinai, tai ką mes daugiau galim mokyti, daugiau nieko. Logiškai, jo, panzerhaubicas. Nu, vienintelis dalykas. Nu, tiesa, dar eina kalbos, kad būktai jiems šitų bokserių duos. Aš tiesą sakant... Ne mūsiškai, vokiečiai, ta prasme. Tai jo. Aš tiesą sakant, aš nežinau, kaip, pavyzdžiui, būtų pasirodę mūsų bokseriai, o tarkim šito mūšio sąlygomis, kurios iki šiol buvo, kai totalinė purvynė. Nes purvė, tai ypatingai tam purvė, tai ne kažką jie būtų. Ne aštuoni, kad aštuoni. Bet kusik tankai užsikasa. Tai žinai, ir šiaip jau tai yra situacija buvo, kada, tarkim, tos rusų BMP-škės ir BMD-škės, jos buvo visai vietoje, kadangi jos dar galėjo pravažiuoti per purvynus, nes jos lengvutės yra ir vikšrinės. O jau viskas... Labai siauras vikšras pas jas. Nu, koks bet jos pačios sveria, klausyk. Ne, ten matyt apskaičiuota tas koeficientas svorio ir vikšros pločio pepe. Taigi šitą BMD, man atrodo, jinai... Lik 2,5 tonos sveria, lik 3 tonos, ta prasme, kaip geras žipas. Tengi ne iš aliuminio magnio lydinio padaryta. Dėl to jos taip ir dega. Žinai, kad nu, jeigu nuotraukas pasižiūrėt, kaip išdegusios būna, kad